Antrąjį gegužės savaitgalį minios Vilniečių ir miesto svečių sugužėjo į Litexpo parodų rūmuose kasmet rengiamą automobilių logistikos ir transportavimo parodą ALT 2013. Parodoje naujienas pristatė daugiau nei 70 įmonių iš Lietuvos, Latvijos ir Lenkijos. Nesvarbu, kas jums arčiausiai širdies – automobiliai, motociklai, visureigiai, keturračiai, laivai ar lėktuvai. Parodoje ALT 2013 buvo visko. Naujų automobilių mėgėjus pasitiko 4. parodos salė, kurioje buvo galima pirmą kartą iš arti susipažinti su Lietuvos keliuose dar nematytais automobiliais. Pirmasis toks debiutas tai Renault Captur. Šis stilingas miesto automobilis savo išvaizdą primenantis visureigį ALT parodoje oficialiai buvo pristatytas net 2 dienomis anksčiau nei Europoje. Renault markės pardavimų ir rinkodaros vadybininko Egidijaus Gončarovo paprašėme plačiau papasakoti apie debiutantą. Tai pirmiausia, tai apie Renault Captur, nes šiandien ne vienas yra naujas automobilis. Tai yra šviežiausias Renault gaminys, skirtas jaunom šeimom, nebūtinai jaunom, visiems galima sakyti, nes tai yra labai universalus automobilis. Jisai atlieka kaip ir visureigio mažo funkciją, kaip miesto automobilio mikraus, kaip kažkokio miniveno mažo, nes viduj transformuojasi sėdynės, varikliai ekonomiški, galima sakyti, visiems tinkantis automobilis. Visai netoliese parodos lankytojų dėmesį traukė į Lietuvos rinką grįžtantis Amerikos automobilių pramonės pasididžiavimas Cadillac. Šios markės atstovai parodoje demonstravo 3 Cadillac modelius. Pirmasis Cadillac SRX. Šis prabangus vidutinio dydžio miesto visureigis pirkėjus vilioja unikaliu stiliumi, kurio nepavyks supainioti su jokiu kitu automobiliu. Didesnis reiškia geresnis. Šis amerikietiškas posakis ko gero kabėjo ant gigantišką visureigį Cadillac Escalade kūrusių dizainerių ir inžinierių darbovietės sienos. Kiek komiškai siaurose Europos miestų gatvėse atrodantis Escalade pasižymi tikro visureigio tvirtumu ir didžiuliu galios potencialu, kurie apvilkti prabangą dvelkiančią visureigio išorę ir interjeru. Tačiau ko gero pati karščiausia Cadillac naujiena tai galiniais ratais varomas prabangus ir sportiškas sedanas ATS. ATS nė iš tolo neprimena klasikinių dėl savo dydžio su laivais lyginamų Cadillacų. Legendinėje Vokietijos Nürburgringo trasoje praleistos marios laiko gludinant sedano vairavimo savybės nenuėjo perniek. Cadillac kompanija neslepia savo ambicijų ir naujausią gamos narį yra nutaikę tiesiai į segmento lyderį 3 serijos BMW. Hyundai pristatė visiškai naujos kartos Santa Fe visureigį. Naujasis Santa Fe neabejotinai prisidės prie kaip ant mielių augančio korėjietiškų automobilių patrauklumo. Mat naujausi modeliai jau nieko nenusileidžia konkurentams iš Europos ir Japonijos, įskaitant ir automobilio kainą. Ford automobilių atstovai ALT parodoje pristatė 2 naujienas. Pirmoji tai gerokai atnaujintas populiarus miesto mažylis Ford Fiesta. Antroji naujiena tai visiškai nauja Ford Kuga. Šis kompaktiškas miesto visureigis drąsiai žengia į itin populiarų segmentą ir visapusiškai pranoksta savo pirmtaką. Parodos lankytojų akį traukė naujutėlaitė 3 kartos Mazda 6. Pristatyta automobilio versija universalo kėbulų ne tik neprarado Mazda 6 sedanui būdingo grakštumo, bet vertinant subjektyviai atrodo dar patraukliau. Tačiau paroda ALT tai ne tik nauji automobiliai. Litexpo parodų rūmų konferencijų salėje vyko renginiai, diskusijos orientuoti į tai, kaip vairavimo stilius daro įtaką automobilio ekonomiškumui ir kaip išmokti vairuoti ekonomiškiau. Akis kur paganyti parodoje ALT turėjo ne tik automobilių mėgėjai. KTM motociklų stende motociklų buvo tiek daug, kad sau tinkantį ir patinkantį išsirinkti galėjo kone kiekvienas. Atrodo, jog kai kurie automobiliai lyg vynas bėgant metams tik gerėja. Nemažą parodos dalį užėmusioje sportinio automobilių ekspozicijoje pupsojo klasikinis 1 kartos 3 serijos BMW. Netoliese baltojo trečiuko laiką leido kitas irgi baltos spalvos BMW.
3 dešimtmečiais jaunesnis E2 pirmojo palikuonis buvo gerokai perdarytas. Vienintelis šio BMW tikslas – nugalėti lenktynėse. Viena yra sportinio automobilio vairavimas lenktynių trasoje, visai kas kita yra neatsakingas lakstymas bendro naudojimo keliais. Apie tai susimastyti vertė Kelių erelių kambarys. Jo viduje apie skaudžias neatsakingo vairavimo pasekmes bylojo į metalo laužą po tragiškos 2 gyvybės nusinešusios avarijos virtusi Opel Omega. Skaudžios nelaimės neretai įvyksta su alkoholio pagalba. Iš pažiūros paprastas Audi universalas buvo ypatingas ne tik 420 arklio galių galinčių išvystyti varikliu. Automobilyje buvo įmontuotas alkotesteris, į kurį kaskart užvedant automobilį vairuotojas turi įpūsti. Jei integruota sistema nustato, kad vairuotojo kraujyje yra alkoholio, ji neleidžia užvesti automobilio variklio. Įmonė Nanotekas parodos lankytojams demonstravo nanotechnologijų pagrindų sukurtas automobilių kėbulų apsaugos priemones. Kiekvienam didmiesčio vairuotojui yra opi spūsčių problema. Atrodo, kad nepaisant visų priemonių, spūstys atima vis daugiau ir daugiau brangaus mūsų laiko. Galbūt, norint išvengti kamščių, vienintelis būdas yra tiesiog palikti žemę. Apie tokią galimybę susimastyti vertė parodoje pristatyta naujovė Lietuvoje – ultralengvas dvivietis sraigtasparnis Kalidus. Taigi šių metų paroda ALT lankytojams pateikė pačias aktualiausias naujoves ne tik sausumos, bet ir vandens bei oro transporto srityse. Laidos partneriai Vilbra, foto video prekių ir paslaugų lyderiai Lietuvoje. www.vilbrafoto.lt